prašymu. Dar viena gražia daina, bet su viena sąlyga. Kad dabar dainuosite jūs, kartu su mumis. Ar taip ar ne? Ar dainuosit? Tai šitos dainos. Šitos dainos autorė iš tikrųjų turi būti šitoje sąlyje. Nežinau, aš kažkodėl tai jos nematau. Ar Genovaitė Švabinė yra? Taigi mes padainuosim jos dainą. Kam vilioji, bernužėlė? Ir tas vaikininkė išdurs akis tą muziką. O ką jie mes turi? Harmonikieriai tos namus. Dėvė, dėvė. Gerai. Toliau. Kas čia toliau, Jurgita, tu man pasakyti? Ha, ha! Nu, žinokit, gerbėlėjai, atėjo toks laikas, kai į sceną kviečia užsieniečius. Ar žinot, kodėl jie užsieniečiai? Aplink tą rajoną yra dar keturios valstybės. Gal jūs net nežinote? Italija, Didžioji Britanija, Prancūzija ir Šveicarija. Tikrai žinot? Jūs pamažiavę, pasižiūrėkite į žemėlį. Tai va, bet jūs turbūt supratote, apie ką aš kalbu. Tai liaudiškos muzikos kapela Lankėsa iš Jonavos.
jų vadovas Antanas Kirmėlevičius. Žmogus įrašytas į Gineso rekordų knygą, kaip grojantis iš karto keliais instrumentais. Aš nežinau, kiek ten tų instrumentų, man čia parašyta, kad 9 instrumentais. Bet Antanui to nepakanka, žinokit. Jis ruošiasi gerinti rekordą, sakė, dar pavarysiu ir ant 10 instrumento. Kaip sako, turi 11, jisai sakė, turi. Tik aš sakau, Antanai, neduok tu dievuliu ant to instrumento pradėtų Antanas grajit. Baisus dalykas. Čia, žinokit, tik peruja vyrai grajit ant to instrumento, bet Antanai, jūs negrokit. Nelepina šilumą, bet svaigina savo spalvomis. Tad mes, kaip ir tie medžiai rūdienį, kiekvienas turime savo spalvą ir savo spalvotą kelią į save. Meilės jums visiems, artumo, supratimo, išminties einant savo taku, rudens taku. O kad jums būtų linksmiau eiti tuo taku, jūs sveikins ir linksmins Jonavos 3 amžiaus universiteto kapela Lankesa. Kai prikymė ir nuvargė nuo grybavimo, tai tokia bus dainelė. Tu nepyk ir lėkia bėga dienos. Nu, iš tikrųjų lėkia bėga dienos.
Padėka Jonavos liaudiškos muzikos kapelai lankėsi vadovui Antanui Kirilevičiui. Paimkit kas nors tuos instrumentus. Kelias uždarytas. Sakė, jie buvo važiavo iki mūsų, tai vienoje pusėje miško. Atsiprašau, tai vienoje pusėje miško, tai kitoje pusėje miško. Sakė, grybų bus ten, kur jie sustojo. Mūsų varžytuvės pabaigs triukšmingiausi ir nuotaikingiausi. Tai kaimynai iš Kumečių, Alytaus rajono, vadovė Audronė Kraskinė. Apsėjūnas, ne? Kas vienko su Audro. Ir neniškiai, svečiai, dalyviai, muzikantai, dainininkai. Ir taip nejūtų, nepajūtom, kaip dedukai praslinko. Ir nesudėsis kuprą į kuprą lengėmės. Tačiau mūsų daina ir muzika ištiesina ir mes kaip nendrės vėl pas jūs. O aš nebūčiau Audra su pūga ir vėju, supūsiu į savo kapelą visus, atpūčiau ir didžiulį. Tai tikrai esu labai dėkingi, kad mūsų nepamiršta šios šventės, tokios gražios šventės, ilgametės šventės, organizatoriai, Irena, Juozas ir visa jos, jų grupė. Todėl tikrai, kaip sako, kaip į svečius eitų šio. Ne, turi mažai vyrų, paspaudėm ir suspaudėm ir padžiovinom ir pakepinom ir apibarstėm, apruskavom ir visko dar priedo pridėjom. Tai ir rūtė ateit. Thank you.
visiems, žinokit, aš ir taip jau sneki. Bet jau senatį pradedu viskai reacijų snektų, tai nu, tos visos dainos gražios, visų tėviskė, klevas, beržas, astra, gėlė, krūmas, darselis. Na, o beržas, taigi man šnara, beržai. Ką jūs sakot?
Jo, mes čia esam. Ateikį dronai, nesvarbu, kokie jis trusi kai žapselės, ten nieks nematys. Tai va. Gerai, aš žinoti dabar vardysiu kolektyvus, o jūs plojat. O komisija klauso. Klausot komisiją. Jūs neplojat. Romai, jūs jau pasiruožęs, aš matau plot. Jūs neplojat. Ne, jūs tik tai stovėt ir klausot. Ir Jurgita dabar, pagal koncertavimo eilę, paskelb, pavarę anksti. Ko jūs plojat? Jūs gal kažko norit paklausti, ar kas? Ne apie karvę jūs, ne? Ne, nieko. Va, pirmiausia, tai skelbsim ansamblius. Taigi, Dieviškės aidai. Ir Dieviškės aidai buvo iš Punsko. Toliau, Sidabra iš Simno. Sekantys buvo geniai iš genių. Na ir paskutinis ansamblis buvo Radžiūna iš Radžiūnų. Maždaug. Gerai, dabar čia skelbiu kapelas. Gojus iš Užubalių. Ačiū, ačiū. Varėnos krašto muzikantai. Gulbinėlis. Kavo iš paežerių. Smiltelė iš Alytaus. Pliumpa iš Kybartų. Alyta iš Alytaus. Lankėsa iš užsienio. Ir kaimynai iš Kumečių. Tai aš iš užsienės ir užsienimą aušiu. Na, komisija dabar trumpam eina aptarti, ką girdėjo, o kaimynai dar sugrieš kokį kūrinuką. Bet prieš tai Vaidas dar kartą padėko šventės rėmėjams. O tai man gera, čia tokia garbė pasitaikė. Dėkojame Alytaus rajono savivaldybei. Uždarai akcinei bendrovei Dzūkijos granitas, uždarai akcinei bendrovei Alt reklama, uždarai akcinei bendrovei Savam kalnui, individuali įmonė Aigris, Virmanto Jaciūsko individualiai įmonė, Luksnėnų bendrovei Spindulys. Aš net pasakysiu bibliotekininkiai, Jolei Stakvilevičienei, Užubalių bendruomeniai Užubalių Gojus, Genių bendruomeniai, Geniai turbūt čia tokia turėtų bendruomenė, Luksnėnų bendruomeniai Drūtas Dzūkas, už patalpas informaciniams rėmėjams, uždaraciniai bendruomeniai Alytaus naujienos, Danieliui Jakubavičiui, Albinui iš Kutkiškių, Putinas rajono ir Jūsus, turbūt nėra čia tokio Jūsų. Ir ką toliau mes sakom girdyti? Na, kaimynai, pagriežkit. Pagriežkit, kaimynai. Tai tikrai pasikaustykit, dainuokit, jei nemokit žodžių, sieks ir lalala. Gerai, sutariam, ar prisimeniau, tai gerai.
verdikto. Kad nors nenukrypnuo scenarijų šiandien. Visus kolektyvų vadovus, jeigu dar atsimenat, kurie čia vadovai, tai kviečiam į sceną. Dar kartą pakartoju, visų kolektyvų vadovus kviečiu į sceną. Jeigu jau pasikeitė vadovai, ateina tie, kur jau pasikeitė, nauji. Maža kaip būna, žinot. Drąsiai eikit į sceną. Ne, ne, jūs gal susimaišėt, ne visi vadovai. Ta prasme, kolektyvo atstovai tai nereiškia, kad visi vadovai jūs, kad tik vadovai ateina. Čia gal aš nerišiai kažkaip kalbūtų. Gerai kalbu, ne? Na tai kol ateis, tai aš apie uošvinę kokį anekdotą pasakysiu. Na, ar dar yra mano uošvinė? Nežinau. Tarp kitko, aš jai visą laiką linkėjimus perkotavau, bet aš neįžiūriu. 12 eilėjai, tai aš žinokit, Marytė, tik tai iki pirmos atraukiu, o jau iki 12 nieko aš atraukiu. Tai va. Tai jau kadangi prižadėjau anekdotą apie uošvinę, tai papasakosiu. Žinokit, bankė tokia, buvau kažkada. Ir suprantat, nu, eilė ten visur viską, tik įlėkė tokius vyriškis ant galvos susimaukšlinės, tą reiškia maišą. Ir suprantat, sako, visiems gult, sako, užsimerkėt. Nu, vienas atsimerkė, pykšti ir nušovė, sako, tai suprantat, tas jau vagis pradinamas. Sako, kas dar matėt mano veidą? Aš klausiu, kas dar matėt mano veidą? Aš taip kampe susigūžęs, suprantat, tupiu. Sakau, uošvienė mano matė, bet dabar jinai namuose. Gerai, komisijos pirmininkas šnekės, užtenka man. Žinok, vaidu glušvė iš tikro matė, kad tu sakė ir girdėjo, kad tai yra čia sąlyga. Nu, aš viską išautų man, nušaus garantuotai. Komisija pasitarė ir nusprendė, ačiū kolektyvai, matė, labai stengiasi ir mes išgirdom įvairios muzikos, įvairių dainų. Ir mes norėsim, kad mūsų vaidukas pranešėjas kiekvieną kviestų kolektyvą ir mes apdovanosim. Apdovanojimai tikrai yra už kažką jim, bet visi tams nugalėtojais. Už kažką. O, šį kartą taip. Tai va, tėviškės. Jeigu jūs žiūrit, čia yra parašyta. Matote, šito nematote? Matosi tikrai. Čia varžytuvų nugalėtojams ir užrašyta 46 Dzūkijos regiono kaimo muzikantų šventės. Varžybų nugalėtojai. Varžybų. O Vaidas įvardys, už ką? Nu gerai. Tėviškės aidai apdovanojami už tai, kad jie myli savo gimtinę. Sidabra, apdovanojimą už tai, nu ką, aš jūs suprantėt už ką, apdovanojimą, kad tu turi tokią gerą melžiamą karvę, tikrai. Geniai, žinot, kad jie saugo gamtą. Va, tai už tai mes juos ir apdovanojom, tuos genius. Irena Karolukienė, ateikit. Nu, aš sakiau, nu, va, taip ir būna. Nu, pasibaigė koncertas ir paskui pamiršta, kas vadovai, kas tokie, iš kur jie atvykę. Gerą
Mano irgi atmintis trauka, aš kartais raunomis irgi viską pamirštų labai. Mes va dabar norime dovanoti Radžiūnus. Tikrai šaunus kolektyvas, bet...